Sveiki, mėlyi žiburio žinių žiūrovai. Nenuostabu, jog dabar tikriausiai savęs klausite, ką mes čia veikiam. Nesijaudinkit, viską tuoj paaiškinsiu. Kaip jau pastebėjot, žiburio žinių nebuvo jau beveik mėnuo. Nu, būsiu sąžiningas, daugiau negu mėnuo. Iš tikrųjų, visą tą laiką dirbome intensyviai ir šiek tiek atsinaujinome. Taigi prieš jūsų akis naujai žiburio žinių vedėjai Gabrielė ir Rokas. Taigi, Rokai, ar tu girdėjai, kad mūsų mokykloje išrinko naują prezidentę? Girdėjau, bet tikriausiai visiems įdomu, kas ji. Rokai, gal pakalbinkė? Manau, būtų puiku. Kol mano asistentė išbėgo trumpam pasipudruoti nosytės, aš sveikinuosi mūsų naujaja GMS prezidente. Labas, Liucija. Labas, Rokai. Kaip jautiesi tapusi mūsų naujaja Žiburio gimnazijos prezidente? Žinoma, kad labai džiaugiuosi sulaukus tiek daug palaikymo ir žinoma, taip pat jaučiu didelę atsakomybę už mūsų bendruomenės gerovę. Galbūt jau nuveikiai ką nors gero ir gražaus? Taip, mes su GMS nariais šį trečiadienį organizavome pyragų dieną. Mokyklos bendruomenės nariai galėjo pertraukų metu ateiti pasivaišinti mūsų mokinių keptais kepiniais ir aukoti, ir šie pinigai bus skirti kilniam tikslui. Nu, labai tikrai gražu. Iš tikrųjų, o dabar epizodai iš pyragų dienos. Labas, Liucija. Labas, Liveta. Sakyk, kaip sugalvojai surengti pyragų dieną? Mes su GMS nariais pakalbėjom jo kartėje gražiausios metų šventės ir turime galvoti ne tik apie save, bet ir kitus. Tad nusprendėm surengti pyragų dieną, kuri ir anksčiau buvo organizuojama mūsų mokykloje. Ir surinktus pinigus už pyragus mes paukosime labdarai. Tai kam skirsite saukotus pinigus? Iš tikrųjų, dar nenusprendėm ir darysime balsavimą. Ir mokiniai galės balsuoti, kam norėtų, kad pinigai būtų paskirti ar karitui, ar gyvūnų prieglaudai. Ar daug žmonių prisidėjo prie šios akcijos, kepė pyragus, keksikus? Iš tikrųjų labai daug ir labai džiaugiuosi, labai noriu padėkoti tiems žmonėms, kurie nepatingėjo ir iškepė kepinių. Taip pat noriu padėkoti ir tiems, kurie nepraėjo ir pirko mūsų kepinius ir aukojo. Labas, Augustė. Labas, Liveta. Matau, nusipirkai pyragėlių. Taip. Kaip jautiesi, kad mūsų mokykloje yra rengiama tokia puikia akcija? Aš tai labai džiaugiuosi. Ne, irgi buvo ta pyragų diena, bet tu buvo tokia, nu, ateina trys vaikai ir pardavinėja ten savo pyragus. Nu, tokia... O šįmet labai labai nauja prezidentė atsitaisė šitą akciją ir net gražu žiūrėt. Ir kiek vaikų pasiruošia ir visa reklama visai padaryta, kitaip nu, labai fainai, labai gražu ir man atrodo bus rekordinis suaukotas pinigėlių skaičius ir ačiū visiems žiburiečiams, kurie vaišinasi pyragais ir aukojo labdarį. Kiai akcijai, kiek žinau, kepiai pyragą, kokį jį kepiai? Kepiau obuolių paprasčiausią pyragą. Kaip nusprendėjai prisidėti prie šios akcijos? Tiesiog nesinei prisijungiau prie Žiburio gimnazijos Seimų ir nusprendžiau iškart padėti. O kaip pati jautiesi dalyvaudama šioje akcijoje? Gerai, labai smagu padėti ir rinkti pinigus. Kiek žinau, tu prisidėjai prie šitos akcijos? Taip, prisidėjau. Ir dabar tikriausiai ragauju kitus kepinius. Tikrai taip. O ar skanu? Labai. Kaip jautiesi prisidėdama prie šios akcijos? Gerai, nes gerai jaučiuosi dalydamasi gerumu. Ar skanu? Labai. Kaip jautiesi prisidėdama prie šios akcijos? Gerai, kaip aš galiu dar jaustis? Darau gerą darbą, kodėlgi ne. Kaip manai, ar daug saukos? Iš to, kaip matau, nu, kaip žmonės čia perka viską ar panašiai, tai manau, kad taip nemažai. Ar pati aukojai, ar kažką pati kepėjai? Taip, kepėjau keksiukų. Labai džiaugiamės, kad prisidėt prie šios akcijos. Sakykit, ar skanu? Labai. Ar daug paukoja? Dar nesuspėjau. Čia reikia iš tą vos tik lainiuką va. Turbūt
auka, nesvarbu, nesvarbu auka. Jo, svarbu auka, taip. Opa. Sakykit, mokytoja, kaip vertinat šią akciją? Kiekviena akcija, kuris skatina mūsų gerumą, dosnumą, yra vienareikšmiškai vertinu labai teigiamai. Šaunu. Jau pirkai pyragą? Ne, dar paskaičiuoju finansus, bet jau čia neįpirksiu. O, tai tu aukoji tiek, jo gali? O, tai. Labas, Gabrielė, ar skanus keksiukas? Labai. Ar daug paaukojai? Daug. Kaip jautiesi prisidėdama prie šitos akcijos? Labai gerai jaučiuosi. Labas, sakyk, pirkai pyrago? Mhm. Ragavai? Mhm. Tai paragauk ir pasakyk, ar skanu. Skanu? Mhm. O kodėl tu nieko nepirkai? Dar nespėjau. Kaip jautiesi dalyvaudama šioje akcijoje? Labai gerai. Labai gerai. O jau ragavai tortą? Nu, ne, dar. Kaip gaila. O tu? Gal jau ragavai savo pyrago? Paragau. Jo. Ne. Dalyvauju, matau, pyragų dienoje. O, taip. Pirkai jau pyragų? Taip. Ar skan? Kol kas reagavau tik keksiukų, bet iš tikrųjų skonis manęs nenuvylė. Man tai labai patiko ir atėjau dar kartą. Rimtai? O tai daug paukojai? Normaliai. Viską, ką turėjau iš piniginės, galiu pademonstruoti, va man nieko nebeliko. Bet žinai, jo vidai gavai karmos taškų. Nu tas jo, aš kaip žmogus nemėgstu girtis, bet esu geros kilnios širdies, tai man tiesiog pačiam taip norisi, man malonu taip prisidėti prie tokios gražios akcijos, kai ypač dar žinoma, kad čia viskas kilniam tikslui. Čia, nes aš ir pats esu MNB krepšinio prezidentas, įmonės, kuri užsima labdaringą veiklą, taip. Tokia, aš puikiai suprantu tokias akcijas ir tikrai noriu prisidėti prie jų palaikymo. I'm driving home for Christmas. Driving home for Christmas. With a thousand memories. Žinoma, Gabrielė. Žinai ką? Dabar einu, atsidariau skaityklos duris, o ten kažkokių neaiškių dėžių pridėjau. Eik tu savo. Ar tu žinai, kas ten per dėžius? Ne, bet galbūt kas nors žino. Galbūt ekspertė. Sveiki, su jumis rubrika Ekspertas ir aš, Liucija. Mūsų mokykla iš kalėdinio Coca-Cola's karavano gavo dovanų. Įdomu, kas slepiasi šiose dėžėse. Einu pasikviesiu kūno kultūros mokytoją Dalią Škleriūtę, kuri ir papasakos, iš kur mokykla gavo šias dovanas ir kas šiose dėžėse slepiasi. Mokytoja, kaip šios dovanas atsidūrė mūsų mokykloje? Kadangi mokykla dalyvauja olimpiniais kartos projekte jau 9 metai, todėl mes Stakliškių gimnazija ir Veiverių Tomo Žilinsko gimnazijos gavom šias dovanas. Ir kas yra šiose dėžėse? Šiuose dėžėse yra knygutės, sėklelės, žaidimai. Gavom taip pat kamolių, pakvietimus į Vičių parką, gėrimo aišku. Mokytoja, ar visos dovanos tinka mūsų mokykloje? Ne visos. Tinka kamoliai, tinka kvietimai,
Tačiau šios knygeliai, žaidimai ir sėklytės tikrai netinka. Tinka tik pradinių klasių ir darželių vaikams. O kur keliaus dovanos, kurios netinka mūsų mokyklai? Galvojame, kad olimpinis komitetas jas atiduos pradinėms mokykloms ir mūsų rajonų darželiams. Jeigu pasimirė tavo pašto karvelis, neliūdėk, tu gali pasinaudoti mūsų mokyklos pašto karveliu. Rokai, ar žinai, kas yra guogiai? Kažkur girdėjau, nu bet ir keista ta mano galva, nu nieko neatsimenu pastaruoju metu. Bet galbūt kitiems mūsų gimnazijos mokiniams labiau pasisekė su galva ir jie žino. Guogiai tai yra kavinį. Kuri yra? Prienuose. Dažnai lankaisi joje? Tai žinoma. Skanus ten valgys? Jo, čia pareka labai skanus. Guogo žmona? Guogi, tai čia bus Guogo žmona, nu, kur yra va, prie Nemuno busios pradinės mokyklos restoranas Guogis ir ten tas toks dėdukas su smuikeliu, tai va to dėduko žmona Guogi. Šiaip būtų Guogienė, bet kaip dabar madinga pavardės trumpintai Guogi. Čia gal pavardė veikėjo kažkokio, iš kokio kūrinio. Čia kažkoks žodis, ne koks. Arba pal... Jau kažkoks įrankis. Įrankis? Koks įrankis? Koks plaktukas, nežinau. Pasakė, dar čia plaks veikės. Nu jo gali būti ir, pavyzdžiui, kokio kūrinio nuveikėjo pavardė. Pavyzdžiui, kažkokios moters guogį. Restoranas toks. Užkrito dabar. Tikrai žinojau. Kalbėjom per pamoką vakar ir... Žambo. Ne, nepamenu. Čia gal kuoka tik tarmiškai? Arba tarpas tarp dantų, pavyzdžiui, guogė vadinasi? Nežinau. Tarpas tarp dantų buvo gan logiška. Nu, aš ir pritariu tarpui tarp dantų iš tik. Čia kažkoks prietaisas. Mašinos. Ir tas prietaisas galėtų ten daryti? Ką galėtų daryti? Tiek dar nesuprantam, kad tik mašinos. Uoga kokia nors. Aha, o kokia uoga galėtų? Nežinau. Ką mums daug ten panašiai? Šilavo kiek gal? Ką žinau, kažkas keptų. Kas yra guogi? Guogi? Guogi. Guogi? Gegutė. Gegutė. Nu, ačiū. Žinot, kaip būna galva ir paėmiu lazdą ir trenki su lazda, tai čia gali būti irgi tas veiksmas guogi. Nu, ta prasme, trenkimas per galvą gali būti guogi. Guogi, jei neklystų, ar ne galva? Nu, bravo. Tik toksai pašaipus žodis, bet reikšmė jų yra galva. Metas atsisveikinti. Na, o dabar komercinis pasiūlymas numeris vienas. Pasinaudokite mūsų mokyklos pašto karveliu ir siūskite laiškus draugams ir nedraugams. Komercinis pasiūlymas numeris 2. Mielieji, lankykite pamokas, juk jūs stebi kalėdų senelis. Su jumis buvo Žiburio žinios. Jau, gerai plauto. Kuris pradeda sakyti? Nežinau. Pasklausyti plaukus. Į kur man žiūrėt? Į jūs? Į kamerą. Aš į roką noriu žiūrėti. Na gerai, aš tai gal taip pasisukti, nežinau. Jo, man irgi reiktų tą štangutę apsižiūrėti. Sakysi po laukui, nepatrojasi pasakyti. Ne, kad čia labai. Sakysi. Nu gerai, gerai. Nu gerai. Tu čia tilpsi? Tai ne. Bet tai dabar taip išėtų. Pasislėp. Tik galvos mes daugžiūrėjom. Ir kai sakysim, kad kalėdos senelis jis stebė, tai taip žinai galėsi išlysti ir va taip va padaryk va štabą. Kas yra galva? Oi. Nu pasipuoškia. Tai tai yra mokyta.
Labas, Liveta. Labas. Sakyk, ar skanus tortas? Taip, labai. Čia girdėjau Meganą kepį, labai pasistengi ir labai skanus gavusi. O kaip jautiesi prisidėdama prie šios akcijos? Na gerai, ir pavalgau, ir padedu kitiems. Tai... Ar daug paukoji? Na taip, jau kiekvieną pertrauką aukoju vis daugiau. Ačiū. Nežinau, ką sakyti. Labas, Diana. Nepabėg, Diana. Diana, nebėg. Dince. Pabėgo. Saky, kaip sugalvojai surengti pyragų dieną? Mes su GMS nariais pakalbėjom, jog artėja gražiausios metų šventės ir turime galvoti ne tik apie save, bet ir kitus. Tad nusprendėm surengti pyragų dieną, kuri ir anksčiau buvo organizuojama mūsų mokykloje. Ir surinktus pinigus už pyragus mes paukosime labdarai. Gal žinai, kokią labdarą aukosite jau? Neklaus šito, nes dar nenutarėm mūtų už tą nedėkį. Tai kam skirsite saukotus pinigus? Iš tikrųjų, dar nenusprendėm ir darysime balsavimą. Ir mokiniai galės balsuoti, kam norėtų, kad pinigai būtų paskirti ar karitui, ar gyvūnų prieglaudai. O kam pati asmeniškai norėtis labiau skirti pinigus? Gali šito neklausti.